Na, o dabar kita tema - pasaulio aktualijos ir su mumis kartu politologas Linas Kojala. Sveiki. Sveiki. Pone Kojala, grįžkime į praėjusį savaitgalį. Žinoma, kad ir praėjusio savaitės pabaiga daug ir aptarimo Aleksandro Lukašenkos ir Vladimiro Putino susitikimo ir net tokių ironiškų jų pasiplaukimo laivų lyginimo su Titaniku romantiško būta pasaulio žiniasklaidoje ir socialiniuose tinkluose. Jūs sakote, kad taip, ta vieša dalis, kuri buvo parodyta pasaulio žiniasklaidai, buvo kiek keistoka. Kodėl? Labai jau mielas širdingas dviejų lyderių susitikimas. Akivaizdu, kad abu jie turi daugybę problemų tarptautinėje politikoje, bet bando pabrėžti, kad jų tarpusavio santykis yra puikus. Nepaisant to, kad turbūt galėtume rasti daugybę priežasčių, kurios rodytų, kad ir Rusijos ir Baltarusijos santykiai tikrai ne visuomet yra patys lengviausi, o strateginės vizijos šių abiejų lyderių tikrai gali išsiskirti. Kitaip tariant, dabartinis artumas nebūtinai reiškia, kad ilgalaikėje perspektyvoje Putinas ir Lukašenka išliks tokie pat geriausi draugai, nes tas interesų susikirtimas net ir šioje situacijoje tikrai atrodo pakankamai įmanomas. Kita vertus, juos abu sieja ir tą draugystę stiprina bendras priešas, kuriam jie negailėjo kritikos. Čia aš kalbu apie vakarus ir kiekvieno iš jų kritika būtent ir sankcijoms, ir vakarų sprendimams ir politikai. Išties, apskritai, nors jie nerengė spaudos konferencijos, bet tas trumpas pasikalbėjimas, kuris buvo transliuojamas viešai ir buvo nukreiptas iš esmės į vakarus, sakant, kad Rusija ir Baltarusija yra vienoje valtyje, kad Rusijos ir Baltarusijos tarpusavio ekonominiai ir kitokie ryšiai stiprėja, tuo metu agresija arba piktybiškas veikimas iš vakarų yra tas, kuris yra grėsmė abiems valstybėms. Nepaisant to, kad vėlgi turbūt galėtume matyti daugybę priežasčių, kad vėlgi ir Baltarusijos ir Rusijos santykiuose tos problemos išryškėja ir iki šiol matome, kad net ir Lukašenkos režimas, pavyzdžiui, nėra pripažinęs Krymo aneksijos fakto ir ten neskraido Baltarusijos lėktuvai. Tada tarsi bando Lukašenka išsaugoti bent dalinį savarankiškumą, nors tuo pačiu turbūt atvažiavęs pas Putiną tikėjosi ir gavo paskatą, finansinę paskatą turiuomenį savo šalies ekonomiką. Pone Kojala, svarbi detalė mūsų šaliai, kad apie Astravo atominę elektrinę ir tenai laukiančius procesus praneša ne Aleksandras Lukašenka, o Vladimiras Putinas. Taip, tai simbolizmas, atrodytų smulki detalė, bet ji turbūt iliustruoja faktą, kad tas projektas yra neatsiejamas nuo Rusijos. Rusija yra to projekto kreditorė, prisiminkime, tai tikrai bus didelė našta Baltarusijos biudžetui ne vienerius metus ir dėl kredito gražinimo jau anksčiau vyko sudėtingos derybos tarp Baltarusijos ir Rusijos. Na ir pats faktas, kad tai yra strategiškai reikšmingas objektas ir Rusijai, ir vertinant jos tikslus, ir didinant spaudimą vakarų šalims, įskaitant ir Lietuvai, statant tokį projektą būtent be abejo mūsų pasienio ruožė visai netoli nuo sostinės. Vėlgi tai įrodo, kas yra tuose santykiuose tarp Baltarusijos ir Rusijos tikrasis šeimininkas ir sprendimų priėmėjas. Manevro laisvė, kurią turi Lukašenka, yra ribota, o gal jos dabar apskritai ir nebėra, nes be abejo Lukašenkos režimas yra apskritai atkirstas nuo likusio pasaulio ir jokia kita valstybė Lukašenka su vizitu apskritai šiandien negalėtų nuvykti. Pone Kojala, tiek Maskva Minskui siūlo pinigų ir žada pinigų. Bet taip pat ir Briuselis apie tai kalba, tiesa, už tam tikras permainas. Ir Briuselio siūlomos sumos yra jis tarsi įspūdingesnės. Ar čia dar gali būti kažkokių svarstymų, kurią pusę galėtų Minskas rinktis? Turbūt Minskas negali šiandien rinktis. Lukašenkos režimas jau seniai yra pasirinkęs Rusiją, Kremlių ir visokeriopai kelis dešimtmečius integravo savo šalies ekonomiką, saugumo sistemą būtent į Rusijos geopolitinę erdvę. Bet vakarams yra labai svarbu siųsti signalą, tai yra rodyti, kad visų pirma procesai šioje šalyje yra stebimi ir nėra kalbama vien apie sankcijas, kurios yra be galo reikšmingos ir sprendimų turbūt mes tikimės jau pačiomis artimiausiamis dienomis dėl naujų sankcijų, kurios tikėtina apims ir Baltarusijos ekonomikos sektorius, bet kad yra ir prošvaisčių galimybių. Jeigu Baltarusija vis tik tai žengtų demokratiniu keliu, jeigu jis surengtų laisvus rinkimus ir tie rinkimai būtų pripažinti tarptautiniu mastu, tie 3 milijardai, kuriuos žada Europos Sąjunga, galėtų būti svari pirmoji paskata. Bet be abejo, vienos jos nepakaktų, reikėtų ilgalaikės programos, nes Baltarusijos ekonomika, kaip ir minėta, 20 metus ir netgi daugiau buvo iš esmės nustekenta ir susilpninta, jos augimo tarpsniai buvo labai trumpi, bet tai yra signalas, kurį Europa turėjo pasiųsti ir manau, kad labai svarbu, jog tą padarė. Pakalbėkime apie kitą šalį, kuri taip pat svarbi ir Europai, ir Europa jai.
Tačiau ji taip pat laviruoja ir tarp santykių su Rusija ir Baltarusija. Aš kalbu apie Turkiją. Pasirodė žinių, jog Turkija na NATO lygmeniu bando užstoti Baltarusiją, stabdydama galimas NATO sankcijas šiai šaliai. Mes žinome, kad Turkija na, turi glaudžių santykių su Europos Sąjunga, netgi norėtų kada nors ateityje tapti šios nare. Kita vertus, žinome, kad turbūt net ir NATO lygių, bet jo labiau ir Europos Sąjungos lygių, Turkija taip pat gauna nemažai priekaištų dėl santykių, dėl pavyzdžiui ginklų pirkimo iš Rusijos. Taigi, ar įmanomas tas suartėjimas Europos Sąjungos ir Turkijos? Labai intriguojanti, kaip jūs ir minėjote, santykių tarp Turkijos ir vakarų šalių dinamika. Yra daugybė pakilimų, bet daugybė ir nuosmukių. Pastaruoju metu tikrai signalai iš Ankaros buvo ko gero tokie, kurie norėjo būtent akcentuoti produktyvumą ir galimybę susitarti. Tai turbūt yra sietina su Turkijos ekonominė situacija, kuri yra pakankamai sudėtinga tiek dėl dviženklės infliacijos, o ko gero jį ir gali siekti apie 30-40% ir kitų ekonomikos sunkumų, kadangi Europos Sąjunga yra svarbiausia Turkijai prekybinė partnerė, nes ir augimo potencialas yra stipriai susijęta su tuo, kokia bus santykių dinamika. Ir be abejo, Turkija vis dar yra kandidatė į Europos Sąjungą, nors turbūt mes apie tai kalbame jau ne vienerius metus ir netgi daugiau negu dešimtmetį, bet perspektyvos, kad realiai Turkija galėtų praverti duris, yra ribotos. Bet tuo pačiu be abejo ir Europos Sąjungai Turkija yra be galo reikšminga. Ji yra reikšminga geostrategiškai, ji yra tame regione, kuris be abejo yra sietinas su migracijos srautais ir be Turkijos pagalbos, be Turkijos indėlio Europos Sąjunga tikėtina turėtų didžiulių problemų, kalbant apie pabėgėlių srautus, kalbant apie ekonominius migrantus, ir mes tai jau matėme prieš 5-6 metų. Taip pat be abejo Turkija yra reikšminga dėl saugumo. Na, vis tik tai kaiminystė Sirijos, visai šalia ir Iranas, daugybė kitų valstybių, kuriuose vyksta ar anksčiau vyko konfliktai, ir jeigu ten vakarų nebus, jeigu Turkija nesėdės prie bendro stalo su vakarų šalimis, nebejotinai, kad šią valstybę bandys prie savo gretų labiau pritraukti Rusiją, na ir galbūt ir Kiniją. Ir ponia Kojala, labai trumpai įdomus dalykas, kad Lenkija įsivaizduoja galinti tapti tarpininkę tarsi tarp Europos, Europos Sąjungos ir Turkijos. Kokiu būdu? Iš ties, Andžejus Duda, Lenkijos prezidentas, visai neseniai lankėsi Turkijoje ir labai aiškiai siuntė signalą. Mes norime glaudesnių dvišalių ekonominių santykių, bet taip pat matome potencialą Turkijai atlikti didesnį vaidmenį viso žemyno ir ypatingai be abejo Lenkijos, Baltijos šalių regiono saugumo stiprinimo iniciatyvose. Ir turbūt ne veltui ta pati Turkija visai palankiai žiūri į Ukrainos NATO perspektyvas, nes mato, kad tas balansavimas tarp gero sutarimo su Rusija ir naudingų santykių su vakarais, jisai gali būti toks, kuris pakankamai pozityviai atsilieptų ir mūsų regiono saugumo interesams. Aš dėkoju Jums, politologas Linas Kojala, buvo su mumis, apžvelgėme tarptautinės aktualijas.